Draudimo išmokos turi tam tikrą sezonišką ryšį ir jeigu mes panalizuotume į pinigų kiekius, kiek draudikai išmoka kas mėnesį, tai pavyzdžiui 2010 metų duomenys rodo, kad tai pikai, tai yra didžiausios sumos, kurios draudikai išmokėjo, buvo kovo ir gruodžio mėnesį, tai siekia apie 25 milijonus kiekvieną mėnesį. Ir tai pirmiausia yra susijęs su tuo, kad tai žiema ir ruduo yra labiausiai rizikingiausi mėnesiai, nes mes, kaip žinome, didžiosiuose miestuose padaugėjo rudenį transporto priemonių ir su tuo ir susijusių žalų. Taipogi mes žinome, kad žiemą dėl oro sąlygų sudėtingų nebūtinai jau priklauso nuo mūsų klientų, žalos irgi didėja. Kovo mėnesį mes matome tas žalas, tai yra išmokos, kurios ateina po žiemos, o gruodžio mėnesį mes matome tas išmokas, kurios ateina po sudėtingo rudens. Tai be abejo, nes, kaip aš ir minėjau, didžiausios išmokos yra susijusios su transporto priemonėm, tenais yra žalos didžiausios ir todėl labai yra svarbu, kad žiemą arba rudenį mes bandytume kuo efektyviau saugoti savo turtą ir saugoti savo sveikatą.